Sveiki atvykę į antrą dalį. Dabar šoksime kurti pačią žaidimą. Meniu jau turime, jis puikiai veikia. Gerai, tarkim dabar pradedant kurti žaidimą, mums nebereikia šitos gridline eilutės, nes mes nenorime, kad ties čia sustotų programa, mes norime, kad eitų link žaidimo. Ir taigi, galim pradėti kurti žaidimą. Vietoje tos eilutės galime rašyti clean screen. Vėlgi, kad pasirinkus, tarkim, kurį žaidimą norime žaisti, jis prasidėtų tuščiame lange. Taigi rašome. Clean screen. Atidarom, uždarom skliustelius. Ir pradėsim sąlygą if. Taigi, if žaidimas A didžioji, then begin. Atsakymas. Tampa. Random reiškia su bet koks. Ta prasme, nebus toks pas skaičius. Kas kartą vis bus kitoks. Taigi, random 10. Bet jeigu aš palikčiau būtent taip, atsakymas būtų nuo 0 iki 9. Bet aš noriu padaryti nuo 1 iki 10. Tokiu atveju mums reikia prisirašyti plus vienas. Po endo mums tikrai nereikia kabletaškio, nes sąlyga tęsiasi. Else if žaidimas taps, ta prasme, mes pasirinksime B variantą, then begin. Atsakymas random 100. Vėlgi, aš nenoriu, kad būtų nuo 0 iki 99, aš noriu, kad būtų nuo 1 iki 100. Pridėsime vienetą. Mūsų sąlyga tęsiasi toliau. Else if žaidimas bus pasirinktas C. Then begin. Atsakymas bet kuris skaičius tūkstantyje. Taip sakant, pridėjus šią eilutę nuo vieno iki tūkstančių. Vėlgi klaidelės. Taipogi, kad žmogus suprastų, dar prirašome WriteLn. Žaidimas nuo 1 iki 10. Kad žinotų, ką pasirinko. Taipogi, padarome ir su kitais. Nuo 1 iki 100. Ir mūsų C variantas. Nuo 1 iki 1000. Ok. Ir šį kartą endas su kabletaškiu bus. Prieš tęsiant toliau vėlgi reikėtų mums ištaisyti klaidelės. Ogi čia turėtų būti tik tais lygų. Ir čia taip pat, kaip ir A variantė. Nepykite ant manęs dėl klaidų, nes dabar yra beveik 3 valandos nakties. O aš jums kuriu video. Esu truputėlį pavargęs. Gerai, galime testi toliau. Po N spaudžiame Enter. Paimam dar vieną mūsų įrašytą pačioje pradžioje. Kintamai būtų SK skaičius. Mums reikia jį nustatyti, kad jis būtų 0. Tiesiog, kad prasidėtų nuo 0. Skaičiuot pradėtų mūsų klaidingus atsakymus. Prieš tęsiant toliau dar pamiršau vieną dalykėlį padaryti.
turime grįžti į pačią pradžią. Kad mūsų skaičiai būtų random, kitaip sakant, lietuviškai bet koks skaičius, kaip teleloto. Pačiame pirmame repeat cikle, prieš pat until, dar reikia mums įvesti žodelį randomize, kad programa rinktų bet kokį skaičių. Gerai, grįžtame atgal. Ir tęsime. Vėl darysim repeat ciklą. Repeat. Right. Ir paprašome, kad žaidėjas pabandytų atspėti, kaip tai galėtų skambėti. Tarkime, pabandykite spėti skaičių. Nu, tarkime, taip bus, ar ne? Dabar supratau, kad aš vieną kintamai užvažinau, gal netinkamai. Tarkim, čia būtų ne atsakymas, o spėjimas. Pakeiskime. Vis tiek mes jo dar nenaudojame, tik dabar pradėsime. Tai klausimas spėjimas SK, integer, mūsų tie vadinami kintamiai. Gerai, right line ir spėjimas. Taip, kur kas geriau, man atrodo. Toliau, SK, skaičius mūsų. Tampa SK plus vienas. Ir būtent repeat cikle pradėsime sąlygą viduje. If. Jeigu spėjimas yra mažesnis už atsakymą, bet nesuklyskit, nerašykit atsakymą. Kintamasis turi visur taip pat vadintis. Tai būtų spėjimas. Jeigu if spėjimas mažesnis už atsakymas, then write ln skaičius per mažas. Šauktukas. Šauksime. Dėl to, kad nepataikėm. Else if spėjimas yra didesnis už atsakymas, tada vėlgi šauksime, kad skaičius per didelis. Kitu atveju šaukdami džiaugsimės, jūs atspėjote iš mūsų kintamasis SK, kadangi jis skaičiuoja iš kelinto karto, atspėjome. Kartau. Pašaukime smarkiai iš to vadinamo džiaugsmo. Ir mūsų programėlė kartos visą šį veiksmą, kol spėjimas bus lygus atsakymas. Taigi, jeigu spėjimas lygus atsakymui, programa sustos. Nes mes atspėsime, ar ne? Gerai. Dar nepabaigas, spaudžiam Enter. Kad kas kartą pažaidus žaidimą nereiktų iš naujo junginėti programas, mes galime padaryti užklausą, ar norite žaisti dar kartą. Vėlgi mums reikės repeat, be jo nekaip neapsieinam. Padarome tarpą. Rašome right. Ar norite žaisti dar kartą? Klaustukas ir pasirinkimas būtų. Taip, arba ne, tarkim, ne. Mūsų kintamasis. Taipogi, vėlgi, programa supras tik didžiasias raidės, todėl turime padaryti taip, kad mažas raidėlės pasiverstų į didžiasias, kaip darėme štai. Tai būtų mūsų kintamasis žaidimas, taptų uppercase, kuris reaguotų į kintamą žaidimas. Pasirašome dabar until. Žaidimas bus lygus
Taip. Arba kolas bus lygus ne. Ir mums reikėtų pasirašyti dar vieną until, bet prieš tai po begin reiktų dar pasirašyti repeat. Čia visam žaidimui. Taigi, jeigu programa mane suprato, tai jinai turėtų pažymėti būtent tą repeatą, viskas tvarkoje. Gerai, žiūrime, kur padariau klaidėlės. Trys kintamosios turiu ir sugebėjau tarp jų pasiklysti. Gerai, padarysime viską, kaip sakant, iš naujo. Neperrašinėsime visos programos, tiesiog pavadinsiu kintamosios angliškais pavadinimais. Aš tada puikiai suprasiu, nes man su lietuvių kalba problemos. Ir tiesiog surašysiu visur, kur ką reikia. Keisime į answer atsakymą, įspėjimas į guess. Ok. Dabar žiūrime, kur mes juos naudojam. Čia mums reikia surašyti answer. Guess, o čia answer. Vėlgi. Guess ir answer. Ir vėl. Guess ir answer. Padariau esminę klaidą. Čiagi ifas. O jeigu ifas, mums šitų kabletaškių prakeiktų nereikia. Iki paskutinės eilutės. O kaip aš šito nepastebėjau, man net pačiam keista. Nebaigiau rašyti kodo. Gerai. Taigi visas mūsų reikalas turėtų pasibaigti, jeigu mes paspaustumėm ne. Būtent to ir neįrašiau. Taigi, until žaidimas bus lygus N. Jeigu nebenorėsime žaisti toliau. Taigi paleidome žaidimą ir voilà, visas klaidos ištaisytas, mūsų žaidimas veikia. Mes matome, pasirinkite žaidimą, pabandysime pažaisti. Pasirinkimas būtų, nu, ką žinau, vėl aš kvailiukas, pasirinku aš F variantą, jisai netiko. Pasirinku šeštą variantą, irgi netiko. Nu gerai, užteks kvailiot, renkamas A variantą, žaidimas nuo 1 iki 10, pabandysime spėti skaičių. Gerai, 4. Skaičius per mažas. 6. Dar per mažas. Uch, tu blemba, 9. Valio. Pataikiau iš trečio karto. Vėlgi manęs klausė, ar noriu žaisti dar kartą, taip arba ne, bet čia va matau tokį broką, ne? Gerai, mes tą broką ištaisykime. O brokas kame? O brokas tame, kad aš nepadariau dvitašką ir tarpą. Kad atrodytų kur kas gražiau, įvedant taip arba ne. Gerai, bandame dar kartą leisti. Ok. Aš jau, tarkim suklydau. Gerai, vėlgi variantas, nuo 1 iki 10. Vis tiek greičiausias variantas atspėt, nes jeigu pasirinksiu B ar C variantą, tai aš dar kokias 3 valandas įdėsiu ir spėliosiu. Gerai. Imame viduriuką, penketas, per mažas, ot kokie didelis skaičiai, 7, dar per mažas, neaugi vėl 9, per mažas, programa užsimojo patį aukščiausią skaičių, gerai, pataiko tik iš ketvirto karto, ar norite žaisti, gerai, sužaidžiam dar kartą, tą patį A variantą, nuo 1 iki 10, nu blemba rinkos iš kart 9, per didelis, gerai, 6, dar per didelis. Nu, programa iš manęs šaiposi. Vienas. Per mažas. Gerai, 3. Dar per mažas. Tai bus arba 4, arba 5. 5. Per didelis. Gerai, aš nemoku iš to žaidimo žaist, manis tikrai nesiseka. Tikiuosi, jūs būsite geresni žaidėjais, pavyzdžiui. Ne, nebenoriu žaist, programa užsidarė.